Manau, žaidėm labai gerai. Akcentavau tikrai žaidėjom, kad negali būti jokio atsipalaidavimo, kadangi tai yra vienintelis šansas kažkaip pasiruošti prieš rungtynės prieš CSKA, kadangi treniruotėms mes neturim laiko. Nei vakar, nei rytoj neturėsim, vis tiek jau gal kažkiek biškį pasivaikščiosim jų pagrindinius derinius ar akcentus sudėsim, bet sakau, jau sportuot labai stipriai nėra kaip. Ir tai vienintelis būdas išlaikyti formą ar kažkaip pasiruošti prieš tą. Iš kitos pusės, aišku, žinot, Žalgiris yra komanda, kuriai labai svarbi yra Kublerių sistema, tai labai malonu, kad dar vienas žmogus šiandien debiutavo ir kad kuo daugiau jų būtų, o gal vieną dieną, sakau, įsipildys kažkokia tai svajonė žaisti vien tik su mūsų sistemui praėjusiai žmonėm, kas būtų maloniausia, bet sunku. Dar iki tol daug laiko turi praeiti. Debiutas toks permainingas buvo, nu ką žinau, nu, ta pirmoji pauda, reikia žiūrėti, ar lenta tvarkoj, nu, bet svarbiausiai, aišku, yra tu taškai, svarbiausiai yra tas pats debiutas, o kaip sakant, Gyčiui linkim sėkmės ir viskas jo rankose.